jog vakaro pradžią nusprendėte pasirinkti BetSafe Lietuvos krepšinio lygą. Šiandieną turėsime galimybę stebėti tiesioginę transliaciją iš Klaipėdos. Neptūnas susitinka su Prienų Birštono Vytauto klubu. Su Klaipėdos Neptūno krepšininku Jerry Johnsonas. Pats atakuoja, čia visiškai laisvą paliko Jerry Johnsono varžovai. Gražilionis, mes įpratome matyti įspūdingus jo pasirodymus. Kauskas iš toli. Tenka kovoti su varžovu. Stasinica. Sekundės, pasadėka metimą, Renaldas Seibutis. Seibutis, arčiau krepšio. Ten buvo problemų. Manda, 4-11, o Vytautas Šulskis. Daugiau neįtiškai pirmauja Neptūnas. Susibėgėjantis Vytautas Šulskis. Klaipėdos skyrius, Edgaras Žilionis. Lėtesnis atvejis, kai Edgaras Žilionis. Sustoja varžovas. Nežiūrint, atlieka perdavimą Tomas Delininkaitis. 40-22 priekyje aikštės šeimininkai. Pranašumas tikrai nemažas, plus 18 turi Neptūnas. Taip pat tame penkite mes matome ir Rašauno Braudus, o scenarijus kitoks. Girdas Žukauskas paskutinę sekundę. Skervinas Grisolis atsikovoja kamuolį, Liandželo bolas iš toli. Regimantas Minotas. O dabar jau visiškai laisvas jis. 5-17, trečiai kėlinį laimi Vytautas. Čia ir dar du taškai, Tomas Jumša. Daugiau taškų įsidėjus pirmą ir antrą, čia Jerry Johnsonas. Stasinica, puikiai, susikuoja komandos draugui. Lietuvo bolas į šolį, 83 taškus. Šiandieną galime nebijoti, kad Neptūnas 80 taškų vargur pelnys. 60-59, perimtas kamuolys, Šulskis, greita ataka, Klaipėdos Neptūnas keliauja į priekį. Kamuolys atitenka. Delininkaičio arba Vytautui Šulskiui, kuris dabar šo nėra. Čia visą tenka Vytautui. Daug kuriozinių situacijų. Sinica 73-65. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.